Nauji vaizdo plokščių lyksai, naujas GPT modelis ir Windows Recall sugrįžta RPC naujienos. Panašu, kad 25-ieji gali tapti tikrų vidutinės klasės žaidėjų rojų. Pasirodė lyksai apie RTX 5060 Ti. Nvidia ruošia 16 GB VRAM versiją, kuri pagal visus testus yra apie 20% greitesnė nei RTX 4060 Ti. Tai reiškia, kad ant 1080p ir net 1440p žaidimuose galios bus pakankamai net su ray tracing. Tuo metu AMD irgi nesiilsi. RX 9060 XT gali būti tiesiog supjaustyta RX 9070 versija su 3,2 GHz dažniu ir 16 GB GDDR6 ramų atmintimi. Ši korta gali būti nebrangi alternatyva Nvidia. Įdomu tai, kad AMD korta turi 2048 shader blokus. Tai tik šiek tiek mažiau nei RX 9070 XT modelis. Todėl overclockintojams tai gali būti labai įdomus variantas. OpenAI pristatė GPT 4.1 modelį ir tai tikras šuolis į priekį. Dabar jis gali išlaikyti netgi milijono tokenų ilgumo kontekstą. Tai reiškia, kad gali rašyti ir analizuoti ištisus dokumentus, knygas ir didelius kodų failus, neprarasdamas visos informacijos. Dar vienas įdomus faktas. GPT 4.1 veikia efektyviau, netgi 26% greičiau nei jo pirmtakas. Be to, naujasis modelis jau integruotas į kai kurias IDE aplinkas, kurios padeda programuotojams realiu laiku. OpenAI taip pat užsimena apie galimą Auto Agent sistemą. AI, kuris pats planuoja, vykdo ir analizuoja veiksmus. Microsoft grąžina daug diskusijų sukėlusią Windows Recall funkciją. Ji leidžia atsukti laiką jūsų kompiuterį, matyti, ką darėte prieš valandą ar net prieš savaitę. Tai tarsi naršymo istorija, bet apimanti visą sistemą. Jūsų langus, programėlės ir failus. Po privatumo kritikos Microsoft pridėjo naujas apsaugas. Duomenys yra šifruojami lokaliai ir pasiekiami tik su biometriniu autentifikavimu. Bet kyla klausimas, ar tikrai norime, kad sistema viską fiksuotų? Įdomus faktas. Recall naudoja AI, dirbtinį intelektą, kad suprastų, ką matote ir galėtų ieškoti net pagal tai, ką skaitėte PDF-e arba matėte paveikslėlį. Tech pasaulis visą laiką turi daug naujienų. Kiekvieną dieną, kiekvieną savaitę mes sužinome daug naujų dalykų. Jeigu norite sužinoti daugiau naujienų apie visą technologijos pasaulį ir kas vyksta jame, sekite RPC LT. Aš esu Robertas iš RPC ir iki kito karto.